Labas vakaras, sveiki atvykę į šventę dar vieną. Na, galima kalbėti, kad šiandien būtent tokia bus. Tai yra pirmosios rungtynės Mažeikiuose šiame sezone Lietuvos krepšinio lygoje. Apskritai, Mažeikiai grįžta į šią lygą po 10 metų pertraukos ir galima sakyti, kad šventė atėjo ir į Mažeikių kiemą šiandien. Atvyksta Pasvalio pieno žvaigždžių komanda. Nuo šiandien jau ko gero galėsime kalbėti, kad tikrai Lietuvos krepšinio lygos geografija prasiplėtė ir Mažeikiai jau yra pilna teisiai norėjai. Kol kas 7 rungtynės Lietuvos krepšinio lygoje ir viso žaistos svečiuose ir žinoma Mažeikiams, kaip tai sugrįžėlių komandai, kol kas tikrai nesusiklostė pradžia sėkmingai, tai yra 0-7, kalbant apie pergalės ir apie pralaimėjimus, nes tarkime Nevėžis iš Kėdainių komanda turi 2 pergalės ir yra patyrusi 7 pralaimėjimus. Na, žiūrint į Mažeikių komandą dar, kadangi tai yra ekipa sužaidusi 2 rungtynėmis mažiau, gali jį pasivyti Kėdainius, bet galima kalbėti, kad jau tų pergalių reikia kuo greičiau. Reikia galbūt ir šiandien. Pirmosios rungtynėse namie nebejotinai šiandien bus toks tiklas, tai yra iškovoti pergalę. Jį akcentavo ir prieš rungtynės Luizas Rudys, kalbėdamas, kad taip, pagaliau norėtųsi iškovoti pergalę, juo labiau, kad tiesiog šiandien šventė, tiesiog šiandien rungtynės prie savų žiūrovų 804 vietos, atrodo, kad būtent tiek yra čia Ventos progimnazijos sporto salėje, sėdimos vietos ar vietos balkonuose. Ir šiandien kol kas dar laisvų vietų kol kas yra, bet rungtynių pradžia. Kol kas matau, kad vis dar žmonės plūsta per įėjimą ir gali būti, kad šiandien tiesiog sausakimša bus Ventos gimnazijos sporto salė. Juo labiau, kad na, galima kalbėti, kad šiandien tikrai yra varžovas atvykęs, kurį gali veikti Mažeikiai prie savų žiūrovų toje nedidelėje salėje, kur triukšmo lygis bus tikrai milžiniškas, didžiulis ir rungtynės, ką tik startavo, kamuolį dabar turi pieno žvaigždės ir iš karto nepatenkinti čia susirinkę gerbėjai. Šiandien teisėjauja Antanas Ramanauskas, jis yra vyriausiasis rungtynių arbitras, dabar kairį perdamas ir iš pokrepčio taškai pelnyti. Ir Gytis Vilius bei Juozas Barkauskas šiandien talkina Antanui Ramanauskui, rungtynių komisaras yra Valdas Vilius. Kalbant apie startinius komandų penketukus šiandien, jie būtų tokie. Mažeikiai Eigirdas Žukauskas 8, numeris 12, Darius Tarvidas, 14, Ignas Razutis, 15, Raimundas Petrauskas, 17, Raimundas Danys. O pieno žvaigždės pradeda rungtynę su 4, numeraidu Viskonto, 6, Taurų Jogėlą, 9, Gyčių Sirutavičiumi, 13, Kailų Lamontų ir 23 Evaldų Kairių. Ir kalbant apie pieno žvaigždžių ekipą, ji šiame sezone yra geresnėje padėtyje kol kas nei Mažeikiai, tačiau irgi 2 pergalės iškovotos, 6 pralaimėjimai yra patirti, netoks rezultatas galbūt prie kokio mes esame įpratę, kai pieno žvaigždės rungtyniauja Lietuvos krepšinio lygoje, blokas dabar yra išrašytas, Raimundo Danio metimo blokuoja Valdas Kairys. Bet šiame sezone tiek pieno žvaigždžių komanda, tiek jos tiklas yra tikrai visai kitoks, nei buvo anksčiau ir tą kalbėjo prieš rungtynes Luizas Rudys, kalbėdamas, kad šiemet Mažeikių komanda yra kitokia. Mažeikių varžovai yra kitokia, tai yra pieno žvaigždžių ekipa. Na, Mažeikiai savo, galima kalbėti, kad tą pagrindą išlaikė nuo sezono nacionalinėje krepšinio lygoje, o čia krenta Raimundas Danys. Ir pražanga prieš jį. Kol kas 0-2, tokia yra šių rungtynių pradžia. Gražins kamuolį į žaidimą, gražina dabar. Gražina kamuolį į žaidimą Mažeikiai, čia prie 3 taškų zonos Ignas Razutis, pagrindinis Mažeikių komandos įžaidėjas, jo perdavimas, tolimas metimas, Raimundas Danys metų ir pataiko, na ir čia atmosfera kol kas tikrai yra tokia, kurios ko gero daug kur nepamatysi. Pirmieji taškai čia, naujoje Mažeikių salėje ir po rekonstrukcijos ji yra atidaroma šiandien oficialiai, kol kas nei draugiškų rungtynių, nei Lietuvos krepšinio lygos mačų čia nėra žaista. Ir šiandien ta pirmoji akistata, pirmoji dvikova su pieno žvaigždžių ekipa. Raimundas Danys, simboliška galbūt, kad komandos debiutantas naujokas tuos 3 taškus pelno. Raimundas Danys žaidžia kol kas antrasias rungtynės Lietuvos krepšinio lygoje Mažeikių ekipoje. Kol kas rungtyniavo jis sykį ir pelnė 21 taško, atkovojo 7 kamuolius. Nebėra Mažeikių komandoje Prano Skurdausko vidurio polėjo, kuris nepateisino lūkesčių, vilčių. Buvo tokia trumpa sutartis pasirašyta, bene 3 mėnesių ir
tiesiog pranas Kurdauskas netiko Mažeikių ekipai. Dabar, kaip kalbėjo Luizas Rudys, dar ieškoma kito vidurio polėjo, o Raimundas Danys taip pat kol kas yra pasirašęs laikiną sutartį ir nepasant to tiesiog puikaus pasirodymo pirmosios rungtynėse, Luizas Rudys kalbėjo, kad dar kol kas nežinau, ar Raimundas Danys liks komandoje, kol kas viskas dar yra laikina. Kalbant apie pieno žvaigždes, yra tas naujokas Benjaminas Brastas, kuris jau žaidęs pieno žvaigždžių ekipoje, dar kartą tašką ir vėl čia tiesiog fantastiška atmosfera. Ką duoda tos mažos salės? Iš karto triukšmo lygis tiesiog didžiulis ir prasiveržimas taškų nėra, iš karto aplodismentai po nesėkmingos pieno žvaigždžių atakos. Greitas išpuolis, perdavimas į baudos aikštelę, čia Petrauskas stabdomas leistinai, pražangos nėra ir pats dar liečia kamuolį koja. Benjaminas Brastas, trejas rungtynės sužaidęs pieno žvaigždžių ekipoje. Ieškoma ir dar vieno gynėjo, bet kol kas Mantas Šernius sakė, kad jokių tiesiog derybų, kurios būtų pasistumėjusios, dar nėra ir naujų žaidėjų kol kas nėra ir negalėjo pasakyti, kad yra ar vienas ar kitas krepšininkas, kuris būtų atvykęs į Pasvalio ekipą. Čia Viskontas prie trijų taškų zonos Lamontui, Lamontas į baudos aikštelę ir perimtas kamuolys, Danys dviese prieš vieną, perdavimas Daniui ir kamuolys už aikštės ribų. Galės gražinti jį žaidimo Mažeikiai, kurie kol kas laimė šiuose rungtynėse, tiesa rezultatų tokiu minimaliu, 5-4. Ir gražina kamuolį žaidimo Mažeikiškiai. Petrauskas meta iš vidutinio nuotolio, jo metimas netaiklus ir pieno žvaigždės kamuolį atkovoja. Šios komandos beje susitiko ir praėjusiais metais, nepaisant to, kad tiesiog jau senokai žaidžia Mažeikiai nacionalinėje krepšinio lygoje, o pieno žvaigždės Lietuvos krepšinio lygoje. Čia patako Lisevičius iš trijų taškų zonos, o norėjo dabar Luizas Rudys žingsnių, bet praėjusiais metais rungtyniavo komandos Lietuvos krepšinio federacijos taurės varžybose ir ten iš dviejų rungtynių susidėjo tos dvikovos. Ventos progimnazijos sporto salėje Mažeikiai pralaimėjo savo varžovams 75-82 po atkaklios kovos, na, o Pasvalyje jau nepasipriešino savo varžovams 75-60. Pergalė iškovojo pieno žvaigždės. Užtikrintų rezultatų dabar matysime, kaip viskas klostysis, nes kaip ir Aloizas Rudys minėjo, komanda pieno žvaigždžių ekipa yra tikrai pasikeitusi, o Mažeikius galima laikyti tą sustiprėjusią ekipą. Ir dar vienas metimas, Žukauskas metą nepataiko, atkovojo kamuolį Olisevičių. Šiandien jis kol kas žaidžia sunkiojo krašto polėjų, nes yra ir toliau bėdų pieno žvaigždžių gretose. Nerungtyniauja Žygimantas Kučas, kuris yra traumuotas. Dar šiame sezone nežaidė Laimonas Kisielius, kuris yra patyręs taip pat traumą. Tolimas metimas netiklus, Alisevičius nepataiko, bet Evaldas Kairys jau žaidžia šiose rungtynėse. Jis yra lyderis pagal pelnamus taškus pieno žvaigždžių ekipoje. Ir taip pat kamuolių daug nusiima. Kol kas Evaldas Kairys 12.6 taško per rungtynes, tai geriausias rezultatas pieno žvaigždžių ekipoje ir dar atkovoja Kairys po 5.4 kamuolio. O kalbant apie Mažeikių ekipos lyderius, kol kas, kaip ir minėjau, Raimundas Danys pirmas pagal taškus, tiesa vieneras rungtynes dar kol kas žaidęs, o po to galima išskirti kelis krepšininkus, tarkime Paulius Belevičius 11.4 taško, 11.20 taško, Darius Tarvidas 11.1, Eigirdas Žukauskas bei Raimundas Petrauskas. Raimundas Petrauskas pakankamai rezultatyvus, nepaisant to, kad žaidžia, kaip kalbėjo prieš rungtynės Luizas Rudys, su skilu su šonkauliu, jau ketverias rungtynės, bet komandos kapitonas rodo valią, rodo norą ir yra vienas komandos lyderių. Perima kamuolį pieno žvaigždės, greita ataka, Viskontas. Ir jo metimas netaiklus, atkavoja kamuolį Mažeikiškiai. Ignas Razutis stabdo greitą komandos ataką, Girdas Žukauskas prašo kamuolio baudos aikštelėje Raimundas Petrauskas. Visi kiti Mažeikių krepšininkai šiandien yra pasiruošę, tiek ir Darius Tarvidas, tiek Ignas Vaitkus, jie jau gali rungtyniauti. 3-1 dabar pieno žvaigždžių atstovai, greita ataka, Gytis Rutavičius iš po krepšio ir minutės pertraukėlės pirmosios šiuose rungtynėse prašo Aloizas Rudys. Lažybos gyvai, orakulas.lt, oficialus LKL rėmėjas. Kaip aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas IF draudimas.
Aktyvus avižinė košė – rytinės energijos šaltinis, pagaminta Kauno grūdų grupėje. Neblogas įspūdis apie naująją areną ir apie šokėjas. 5-11 kol kas toks yra šių rungtynių rezultatas. Mažeikiam, žinoma, svarbu šiandien ir, kaip sakoma, kabutėse neperdegti. Tą kalbėjo ir Aloizos Rudys, nes tai yra pirmosios rungtynės, kaip ir minėjau, draugiškų mačių čia. Nėra žaista šiame sezone. O kalbant apie kitus Aloizo Rudžio komandos tikslus, kalbėjo, kad šiandien svarbu yra sėkmingai žaisti 2-2. Taip pat pakankamai gera Pieno Žvaigždžių ekipa yra ir priekinėje linijoje. Galima kalbėti apie Aleksandrį Oriakį, Evaldą Kairį. Taip pat šios krepšininkus reikėtų sustabdyti, kalbėjo Aloizas Rudys. Nu, Mantas Šernius šiandien akcentavo tiesiog, kad čia dar kažkai pelnyti. Raimundas Danys. Tad šiandien irgi sakė, kad nebus lengva šiuose rungtynėse. Šiandien mes esame favoritai ir tiesiog reikia daryti viską dvigubai kokybiškiau. Ir dvigubai kokybiškiau pulti, dvigubai kokybiškiau gintis. Tokie buvo Manto Šerniaus nurodymai ir akcentai šiandien. Ir mažai, kai bando surengti greitą ataką, iš karto Pieno Žvaigždžių treneriai rodo, kad reikia grįžti į gynybą. Atkovojo kamuolį Oriakis. Viskontas jo prasiveržimas, metimas dešinė ranka ir Aidas Viskontas pataiko. 7-13, tokia yra šių rungtynių pradžia, bet kol kas šeimininkai nepasiant to, kad yra mažiai, bet Pieno Žvaigždės jaučiasi kaip namų komanda šiandien. Turiu omenyje tai, kad tikrai kol kas pradžia yra sėkminga Pieno Žvaigždėms. Danio metimas dabar ir pataiko labai sunku metimą Raimundas Danys. Ir 9-13, likus 4 minutėms iki pirmojo ketvirčio pabaigos. Viskontas Oriakiui. Ir žingsniai, kuriuos rodo pusę to gero Ventos pro gimnazijos sporto salės. 9-13. 3 minutės 51 sekundė. Triukšmo lygis didžiulis tiesiog šiandien čia. Na ir to galima tikėtis viso sezono metu. Tiesiog sunku net pagalvoti, kas bus čia, kai atvyks Kauno Žalgiris, Vilniaus Lietuvos rytas, Klaipėdos Neptūnas. Komandos, kurios reprezentuoja Lietuvą Europos frontuose. Ir Paulius Belevičius gražins kamuolį į žaidimą. Belevičius, Razutis, taip pat Gydra, Pikalavičius bei Tarvidas. Toks yra Mažeikių komandos penketas. Viskontas, Brastas, Oriakis, Olisevičius bei Sirutavičius. Dabar žais Pieno Žvaigždžių komandos penketuke. Belevičius į kraštą. Tolimas metimas ir pataiko Arvydas Gydra ir mažina deficitą iki vos vieno taško. 12-13 toks rezultatas yra ir jau pačioje rungtynių pradžioje triukšmo lygis didžiulis. Kas bus čia rungtynių pabaigoje? Galima pagalvoti, jeigu mažai kaip taip kaposi su savo varžovais. Nepataiko Aleksandris Oriakis ir ima kamuolį mažeikiškai. Razutis į kraštą, Tarvydas ties klaidos riba, išsiveržia į baudos aikštelę. Atmeta kamuolį atgal Pikalavičiui. Pikalavičius, jo prasiveržimas ir Oriakis, monstriškas blokas dabar. Patenkintas amerikietis, kol kas, sakyčiau, gražiausias epizodas šiuose rungtynėse. 12-13, mažiai atsilieka vienu tašku, bet kamuolį turi ir galimybę dabar buvo išsiveržti į priekį. Bet pažįsta vidurio linijos taisyklė, kaip ten bebūtų mažiai, dabar tokia geresnė atkarpa žaidžia nei varžovai. 7-13 rezultatas buvo 5-0 spurtas, kurį suorganizavo šeimininkai, o gražins kamuolį į žaidimą Gytis Rutavičius. Aidas Viskontas. 3 minutės iki pirmojo kelnio pabaigos. Čia dar viena pražanga. Antanas Romanauskas ją fiksuoja, vyriausias iš šių rungtynių teisėjas. Ir Ignas Vaitkus pasirodys aikštė, 10-asis Mažeikių komandos numeris. Ir keičiamas Ignas Razutis. Dabar į žaidėjo poziciją matysime, kas bus. Galbūt Eigirdas Žukauskas, kuris apskritai gali žaisti nuo gero pirmojo iki kone ketvirtojo numerio. Esvirutavičius. Prasiveržimas, perdavimas prie trijų taškų zonos. Viskontas meta iš toli ir
nepataiko. Lyginant su praėjusiais metais, kaip pieno žvaigždės buvo atvykusios čia, šioje ekipoje liko kol kas, galima kalbėti, tik Augustinas Jankaitis bei Evaldas Kairys. Taip pat komandos treneris Mantas Šernius, kuris buvo tuomet asistentu. Čia tolimas metimas, pataiko iš trijų taškų zonos Paulius Belevičius ir iš karto šypsena kyla po tokių emocijų, po taiklaus metimo. Na, toks bendras jie, bendras ošimas, bendros ovacijos. Ir dabar irgi perimtas kamuolys, pražanga, Gytis Rutavičius stabdo greitą ataką, nori Aloizas Rudys nesportinės pražangos, bet čia korektiškumo tikrai buvo. Ir ta pražanga, nepaisant to, kad buvo tokia, kuri sulaikė greitą išpolį, bet Gytis Rutavičius tiesiog ir pats tą pražangą pripažino, bet kas svarbiausia, ji nebuvo itin grubi, tiesiog sustabyta greitą ataka. Ir gražins kamuolį į žaidimą Paulius Belevičius. Eigirdas Žukauskui perdavimas ir jis dabar įžaidėjo poziciją, nepaisant to, kad Eigirdas Žukauskas yra tikrai aukštas krepšininkas, ir kaip ir minėjau, galintis žaisti bene keturiose pozicijose. Pagrindinė galbūt yra būtent lengvojo krašto puolėjo pozicija 2 metrai vienas. Toks yra 1 centimetras, toks yra Eigirdo Žukausko ūgis. Brasta stringa dabar varžovų gynyboje, šį kartą dar kartą pražanga ir vėl Gytis Rutavičius. Aloizas Rudys jau nebeprašo nesportinės pražangos, tiesiog skėšio rankomis dabar. Ir Sirutavičių prasižengusi antrąjį kartą keičia Tauras Jogėlą. Tai yra pirmasis krepšininkas, ne antrasis, kuris dabar yra prasižengęs du kartus. Mažeikių komandoje dvi pražangas turi ir Ignas Razutis. Pagrindinis Mažeikių žaidėjas, kuris buvo traumuotas sezono pradžioje. Baudos aikštelėje Žukauskas į kraštą. Olisevičius perima kamuolį. Ir Viskontas prie trijų taškų zonos Brastas. Pusantros minutės lieka iki pirmojo ketvirčio pabaigos. Klaidų skaičius kol kas yra nemažas. Vikalavičius, Vaitkus ir iš toli atakuoja, bei pataiko dabar Eigirdas Žukauskas. Štai tokios emocijos Mažeikiuose ir minutės pertraukėlės prašo pieno žvaigždės. Sirgalių radijas. Radio centras. Sirgalių radijas. Radio centras. Sunkiai rasi, ko gero, kur nors tokios atmosferos dar Lietuvoje šiuo metu. Prisimenu, kad panašiai buvo ir Kėdainiuose, kai dar ne Kėdainių arenoje vyko Lietuvos krepšinio lygos rungtynės. Na, o dabar tiesiog atitikmens nelabai, ko gero, ir surasi didelės ir Neptūno, ir Lietuvos ryto, ir Žalgirio, ir Juventus nemaža arena Šiaulių, be jokios abejonės, didelė Dzūkijos taip pat, Lietkabelio. Prienų galbūt gali konkuruoti pieno žvaigždžių. Šiek tiek didesnė, triukšmo lygis netoks, na, miestas mažesnis. Ko gero, pagal triukšmo lygį galima kalbėti, kad Mažeikiuose tas decibelų lygis ko gero būtų didžiausias. Perdavimas į baudos aikštelę, kova dėl kamuolio. 8 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos, Jogėlos prasiveržimas, metimas netaiklus, atkavoja kamuolį pats Jogėlą, kaip dabar grumdamasis su varžovais, 18-13, kol kas mažai kaip pirmauja, kurie laimi tikrai milžinišką atkarpą, berods 11-0, jeigu gerai prisimenu, buvo 7-13, jeigu neklystu prieš tai, taip 7-13 ir 11-0 dabar tokia atkarpa yra suorganizavę Mažeikiai, kurie jau priekyje 5 taškų skirtumo. Pikalavičius. Pusę minutės lieka iki pirmojo ketvirčio pabaigos. Perima kamuolį dabar pieno žvaigždės, iš karto greitą ataka ir Gidra prasižengia aikštės viduryje, po to jau Gidros emocijos. Ir tai yra ketvirtoji komandinė pražanga, taigi baudų metimai nebus metami. Pirmoji pražanga Gidrai.
dvi pražangas turi Razutis. Pieno žvaigždžių gretose Sirutavičius yra prasižengęs du kartus. Jogėla gražins kamuolį į žaidimą. Be jo žaidžia Lamontas, taip pat ir Kairys, Brastas bei Olisevičius. Kol kas klaidų skaičius nemažas šiuose rungtynėse, žiūrint į abi ekipas. Šešias klaidas padarė Mažeikiai, o vienas žvaigždės kol kas penkias. Tokiais tempais per 20 klaidų turėtų padaryti šiandien abi komandos, bet galbūt tas klaidų skaičius tik pačiame pirmajame ketvirtyje yra toks, po to jis sumažės. Prasiveržimas, metimas, netaiklus. Kairiui nepavyksta pataisyti netaiklaus komandos draugo metimo, bet pražanga prieš jį ir stos prie baudų metimų linijos. Evaldas Kairys. Šiandien Kairys kol kas savo komandai yra pelnęs du taškus. Rezultatyviausiai pieno žvaigždžių gretose rungtyniauja Aidas Viskontas bei Gytis Rutavičius. Mažeikių gretose išsiskiria Raimundas Danys, surinkęs 7 taškus. Ir Viskontas. Kol kas sėdė ant atsarginių žaidėjų suolo, pagrindinis įžaidėjas, kuris tikrai nedaug poilsio gauna, bet dabar pirmojo ketvirčio pabaigoje jo gavo. Ir gynėjai yra amerikiečiai Lamontas bei Brastas, o paskutinė Mažeikio ataka yra nesėkminga 18-14. Jausk kovos dvasia. Generalinis rėmėjas. Pagrindiniai rėmėjai. Rėmėjai. Techniniai partneriai. Informaciniai partneriai. Lažybos gyvai. Orakulas.lt. Oficialus LKL rėmėjas. Kaip aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas IF draudimas. Aktyvus avižinė košė. Rytinės energijos šaltinis. Pagaminta Kauno grūdų grupėje. Čia kol kas Mažeikiai žaidžia, galima kalbėti, kad galbūt neilgai, reikia galvoti ir taip, nes yra ir naujosios arenos architektūrinis, atrodo, kad tai planas, kuris dabar yra savivaldybės lygmenyje, o po to turėtų būti ir tas techninis. Ir kaip kalbėjo Giedrius Petrulevičius, Mažeikių komandos, Mažeikių klubo direktorius, turėtų būti naujoje arenoje apie 2000 vietų ir ta naujoji arena turėtų būti čia netoliese ir ji planuojama pradėti statyti 16 metų kovo mėnesį. Čia toks galbūt oportunistinis planas, bet būtent toks kol kas yra ir tikrai 2000 vietų, manau, Mažeikiams tik būtų puiku, nes panaši yra ir Kėdainių arena, o miesto dydžiai yra panašus. Mažeikiai yra 8 pagal dydį Lietuvos miestas, Kėdainiai yra 10. O čia yra 804 vietos šioje salėje. Ir šiandien laisvų vietų dar yra, bet skaičius tikrai nėra didelis. 18-16. Vienas žvaigždės bando nutraukti tą nesėkmių seriją. Čia dabar užfiksuota pražanga. Puolant Raimundas Danys neteisus. Iš pat pradžių emocijos buvo, bet po to jau kelia ranką į viršų. Raimundas Danys. Ir tai yra pirmoji pražanga šiam krepšininkui įrašyta. Ir Tauras Jogėla gražins kamuolį į žaidimą, be Jogėlos dabar jau Viskontas yra aikštėje, taip pat Olisevičius, Kairys bei Lamontas. Galima kalbėti, kad Viskontas apskritai šiame sezone
kaip ir kalbėjau, daug poilsio negauna. Jis žaidžia vidutiniškai po 33 minutės. Daug rungtyniauja ir Kailas Lamontas po 28, bet jo žaidimo skaičius dabar yra sumažėjęs, nes Brastas papildė komandą, kuris yra metikas, snaiperis, žaidžia irgi labiau toje antroje numerio vietoje, tai yra atakuojančių gynėjų, čia prasiveržimas, metimas netaiklus ir po to Danys, kaip atkovoja kamuolį, kaip grumiasi baudos aukštelį ir jo gėlo piktas. Galbūt keršys dabar, bet puikus perdamas po krepšių, nepataiko Pikalavičius, Danys, du taškai su pražanga, tai yra žmogus, kuris šiandien tempia savo komandą į priekį, tempia ne tik taškais, ne tik gerų žaidimų, bet ir emociškai, nes kol kas tikrai daug tų emocijų demonstruoja Raimundas Danys. 20-16, Mažeikių komanda pirmauja, Danio sąskaitoje šiandien yra 9 pelnyti taškai. Jis dar suspėjo aptovoti ir 5 kamuolius. Praėjusiame sezone tikrai gerai Latvijoje rungtyniavo Raimundas Danys. Buvo, jeigu neklystų, ir rezultatyviausias krepšininkas Latvijos čempionate. 21-16, dar vienas reidas, taškų nėra, bet atkovoja kamuolį Evaldas Kairys ir iš po krepšio taškai yra pelnyti. Aidas Viskontas nepataikė, bet Kairys pasaugojo savo komandos draugų už nugarį. 21-18. Žukauskas prie 3 taškų zonos. Rizikingas perdimas Belevičiui, neįtin tikslų. 6 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Čia dar vienas metimas ir nepataiko Žukauskas. Kova dėl kamuolio ir nuo pieno žvaigždžių. Krepšininkų kamuolys už aikštės ribų, 21-18. Ir du keitimai pieno žvaigždžių komandoje. Gytis Rutavičius bei Aleksandras Orjakis grįžta. O keičiami yra Jogėla bei Kairys. Naujos 14 sekundžių Mažeikiams. Ir Eigirdas Žukauskas gražina kamuolį į žaidimą. Belevičius tolimas metimas ir Belevičius nepataiko. Nusiima kamuolį Viskontas, perdavimas į kraštą. Ir pražanga. Darius Tarvydas neteisus. Tai yra antroji komandinė pražanga, Dariui Tarvidui pirmoji asmeninė. Kol kas Razutis turi 2 pražangas, 2 pražangas turi ir Gytis Rutavičius. Kalbant apie tuos žmonės, kurie daugiausiai kartų taisyklės yra šiandien pažeidę. 10 sekundžių ketakai skirto laiko pabaigos, čia metimas, taškai nebus įskaityti. Aleksandris Orjakis, kaip jam įprasta, tokiu teraliniu stiliumi sužaidė. Ir Pikalavičiui pirmoji pražanga įrašyta. Lamontas. Orjakis 8 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Tolimas metimas ir šauna iš toli netaikliai. Kailas Lamontas 21-18. Kol kas neįtin rezultatyva šios rungtynės. Dominuoja gynyba ir vyksta bangomis. Šis mačas tai viena tai kita ekipa žaidžia geriau. O čia dėjimas iš viršaus Osvaldas Olisevičius. 21-20. Ir mažėja atotrūkis, kurį turi mažiai iki vieno taško. Belevičius į baudos aukštelę. Ir čia greita ataka. Pražanga prieš Gytis ir Rutavičių. Mažeikiai beje yra ta komanda, kuri laimėjo 2 pastaruosius metus nacionalinę krepšinio lygą. Ir dabar pasiryžo tam žingsniui rungtyniauti Lietuvos krepšinio lygoje. Iš karto buvo šios salės rekonstrukcija ir salė tikrai palieka neblogą įspūdį. Žinoma, ką galima padaryti pro gimnazijos salėje, tai kol kas, sakyčiau, viskas tikrai yra gerai. Na, galbūt sąlygos darbui galėtų būti geresnės, o prie baudų metimų linijos Gytis Rutavičius, kuris lygina rezultatą 21-21. Ir pataiko ir antroje bauda Gytis Rutavičius. 21-22. Ir Raimundas Danys gražins kamuolį į žaidimą. Ir Paulius Belevičius aikštės viduryje. Čia krinta Darius Tarvydas. Pieno žvaigždės kamuolį perima.
greita pieno žvaigždžių ataka. Sirutavičius labai ilgai dabar prašė kamulio, bet čia Aleksandras Oriakis. Kaip mėgsta smagintis dėjimais iš viršaus, taip daro ir dabar. Du tokie neblogi dėjimai buvo ir rungtynėse su Neptūno ekipa. O čia vėl Mažeikiai taškus pelno, 23-24. Mažeikiškiai yra prisižengę šiame ketvirtyje jau 4 kartus. O pieno žvaigždės kol kas vieną, Oriakio metimas netaiklus. Ir ima kamuolį Raimundas Danys. Razutis dar vieną savo komandos ataką organizuoja. 6 minutės lieka iki kelnio pabaigos. Razučio prasiveržimas. Taškai iš pokrepčio pelnyti, 25-24. Ir čia Viskontas į kraštą, Sirutavičiui. Sirutavičius Oriakiu, jo prasiveržimas, taškų nėra. Ir greita Mažeikio ataka, kuri dabar jau tampa ko gero pozicinė, bet štai taip, nusprendžia viską užbaigti Raimundas Danys. Jo tolimas metimas netaiklus. Bet Mažeikių kamuolį susigrąžino, o Raimundas Danys per pirmąsias rungtynės pataikė vieną tolimą metimą iš trijų. Ir Razutis grąžins kamuolį į žaidimą. Belevičius aliečia kamuolį koja, vienas pieno žvaigždžių krepšininkų, 25-24. Ir Belevičius grąžins kamuolį į žaidimą. Petrauskas dabar su juo, Razutis. Razutis Petrauskui, Petrauskas per varžovo rankas, metimas netaiklus ir atkovoja kamuolį Kairys. Prieš Kairį užfiksuota pražanga. Ignas Razutis jau prasižengė trečiąjį kartą, jis yra pagrindinis komandos įžaidėjas. Na, žiūrint į minučių skaičių šiame sezone, Ignas Razutis žaidžia po 28 per tas trejas sužaistos rungtynės, bet dar ir po traumą, žinoma, reikėjo laiko atsigauti ir ne tiek rungtyniaudavo, kiek norėtųsi. Bet šiame sezone po 8,7 taško pelno jis ir atlieka po 2,7 rezultatyvaus perdimo. Pagal šią statistiką geresnis tik Edvardas Žukauskas, kuris atlieka po 3,4 rezultatyvaus perdimo per rungtynes. Evaldas Kairys nuo baudų metimo linijos taško pelno ir lygina rezultatą 25-25. Ir nepataiko Kairys, ima kamuolį Danys. 5 minutės, 10 sekundžių iki antrojo ketvirčio pabaigos. Žukauskas. Jo perdavimas Dariui Tarvidui. Iš trijų taškų zonos meta, nepataiko dabar Eigirdas Žukauskas, po to atkovoja kamuolį Raimundas Danys. Ir kelia piršto į viršų Osvaldas Olisevičius, sakydamas, kad taip, prasižengiau aš, antroji pražanga šiam krepšininkui. Ir vietoj Olisevičiaus iš karto aikštėje Tauras Jogėla. Dvi pražangas turi ir Gytis Rutavičius, bet jis dabar jau aikštėje. Mažeikių komandoje du kartus yra prasižengęs Paulius Belevičius. Tris pražangas turi Ignas Razutis, iš toli metą ir nepataiko Raimundas Danys. Montas. Gražinamas kamuolys atgal, jo gėla. Prie trijų taškų zonos. Aidas Viskontas, vėl jo gėla. Į kraštą, tolimas metimas. Sirutavičius pataiko iš trijų taškų zonos. Nepasant to, kad Sirutavičius pradėjo sezoną taip vangokai ir silpnokai, pamažu atrodo, kad atsigauna jis. Žiūrint į šio krepšininko statistiką, Gytis Sirutavičius per rungtynės dabar pelno po 9,1 taško. Geras rungtynės buvo ir su Dzūkijos komanda. 24 taškai. Geras buvo, na, sąlyginai, galbūt geras ir su Neptūno komanda. Pralaimėta, žinoma, daug, bet vienas rezultatyviausių buvo Sirutavičius. Minutės per traukelę skelbiama čia Ventos pro gimnazijos sporto salėje.
ir galių radijas. Radio centras. Sirgalių radijas. Radio centras. ...25-28, toks rezultatas yra čia Mažeikiuose, kol kas galima kalbėti, kad atkakli ir permaininga kova vyksta, tai viena tai kita komanda pirmauja, tai išsiveržia į priekį, galima kalbėti, kad tiesiog pradžia buvo geresnė pieno žvaigždėms, po to Mažeikiai perėmė iniciatyvą, po to pieno žvaigždės vėl ją susigražino ir tai yra viso labo tai, kad pieno žvaigždės pirmauja trimis taškais, 28-25, netrukus turėtų tęsti šios rungtynės, lieka 4 minutės ir 6 sekundės iki antrojo ketvirčio pabaigos. Pieno žvaigždės žais su Sirutavičiumi, Brastu, Lamontu, Jogėla, Kairiu. O kalbant apie Mažeikius, aikštėje Razutis, Tarvydas, Danys, Gidra bei Žukauskas, kuris prie 3 taškų zonos dabar. Prieš jį Brastas, kuris yra žemesnis ir Žukausko prasiveržimas. Grįžo jis į Mažeikius po sezono pertraukos. Prieš porą metų Šiauliai buvo paskolinę jam jį Mažeikiams ir tapo nacionalinės krepšinio lygos nugalėtojų. Šis krepšininkas praėjusiais metais žaidė taip pat Šiauliuose, po to išvyko į Dzūkijos komandą. Dabar vėl sugrįžo į Mažeikius į Lietuvos krepšinio lygos komandą. Dabar galima ją vadinti taip. Tolimas Razučio metimas netaiklus. Nusiima kamuolį pieno žvaigždės. Brastas laisvas iš 3 taškų zonos ir iš karto pakyla atsarginiai pieno žvaigždžių krepšininkai, nes Benjaminas Brastas yra snaiperis, žinomas dar nuo NCAA. Viskonsino universitete rungtyniavo, pelnydavo po bene 12 beveik taškų. Tikrai gerai žaisdavo Benjaminas Brastas, geras jo tritaškių pataikymas būdavo snaiperis, kuris tikrai neblogai yra įsijungęs į pieno žvaigždžių ekipą ir Mantas Šernius dar prieš rungtynes su Neptūnu kalbėjo, kad greičiausiai Brastas liks komandoje ir ko gero būtų keista, jeigu ne, būtų kitaip. O čia krintant parketo Tauras Jogėla. Dar viena pražanga. Ir Jogėlas tos prie baudų metimų linijos. Kadangi tai daugiau kaip ketvirtoji Mažeikių pražanga, pieno žvaigždės turi 3. 2 minutės 42 sekundės lieka iki antrojo ketvirčio pabaigos. Ir Jogėla prie baudų metimų linijos. Antroji pražanga įrašyta Mažeikiams. Turiu minyje Mažeikių krepšininkų Raimundui Daniui. Mažeikiams jau daugiau kaip ketvirtoji pražanga šiame ketvirtyje, o prie baudų metimų linijos Jogėla, kuris šiaip Lietuvos krepšinio lygoje baudas meta 67% taiklumu. Šiaip pataiko, sakykime, 2 iš 3. Ir pataiko baudos metimo Tauras Jogėla. Didina savo komandos atotrukį iki 5 taškų. 34-29. Ir pataiko baudos metimo Tauras Jogėla. 35-29. Šiandien Tauras savo komandai kol kas yra pelnęs dabar tik pirmosius taškus. 4 atkovoti kamuoliai. Jo sąskaitoje prametė 2 taškus. Tauras Jogėla prieš tai. Sirutavičius iš 3 taškų zonos. Gytis Sirutavičius, jeigu paliekamas laisvas, dažniausiai pataiko. 29-38 pieno žvaigždės bando atitrūkti. Ir ta persvara dabar siekia 9 taškus. Brastas perima kamuolį. 4 prieš 1 dabar Mažeikių varžovai. Ir kaip apmaudžiai dabar suklydo pieno žvaigždžių krepšininkai. Pabėgo 4 prieš 1 ir sužingsniavo vienas pasvaliečių. Perdavimas
čia. Link Eigirdo Žukausko ir klaida dabar jau ir Eigirdui Žukauskui. O Antanas Ramanauskas sako pieno žvaigždžių atsarginiams, kad reikėtų šiek tiek jautriau, ne taip jautriai reaguoti į įvykius aikštėje. Dar vienas prasiveržimas ir nepataiko Lamontas. Tarvydas. Į baudos aikštelę perima kamuolį pieno žvaigždės. Dabar vėl keturiese prieš vieną ir žiūrėsime, kaip ši ataka pasibaigs. Brastas iš toli, per daug erdvės, ko gero dabar buvo. Ir Brastas dar kartą, dabar jau gal pataikys. Ne, šį kartą metimas netaiklus. Ir atkovoja kamuolį Aleksandris Orijakis. Prie trijų taškų zonos ir Rutavičius nepataiko ir jis. Trys tritaškiai, kuriuos dabar prametė vienos atakos metu pieno žvaigždės, o galėjo persvarą padidinti iki... Dabar jau netgi 12 taškų, dabar 9 taškai skiria kitos. Vietoj to plus 12, dabar lieka plus 6. Ir Arvydas Gidra pataiko iš toli, o netrukus Ignas Vaitkus pasirodys aikštė. Manau, kad reagavo Aloizas Rudys į tą paskutinėje pieno žvaigždžių atakoje, kai daug kartų leido pakartoti savo metimus varžovams Mažeikį ir tiesiog metė laisvi. Pieno žvaigždžių krepšininkai, nepataiko Sirutavičius, atkovojo kamuolį Mažeikiai ir čia vėl ties klaidos ribo, dabar visiškai laisvas Tarvydas iš po krepšio taškai pelnyti, o šie Mažeikiai 34-38 ir tai yra minutės per traukėlę. Lažybos gyvai, orakulas.lt, oficialus LKL rėmėjas. Kaip aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas IF draudimas. Aktyvus avižinė košė. Rytinės energijos šaltinis. Pagaminta Kauno grūdų grupėje. ...34-38 rezultatas kol kas yra toks ir pusę minutės lieka iki antrojo ketvirčio pabaigos. Netrukus galės pratesti šios rungtynės abiejų komandų krepšininkai. Kol kas pastaruoju metu Mažeikiai buvo pagavę gerąją bangą ir laimėjo pastarąją atkarpą, bet nepaisant to šiame ketvirtyje pieno žvaigždės pirmauja 24-16, o pirmąjį pralaimėjo 14-18, bet dabar Mažeikių komandos spurtas. Kaip atrodo, greitai viskas krepšinėje gali pasikeisti, jeigu būtų pataikę. Iš trijų taškų zonos Pasvalio pieno žvaigždžių atstovai galėjo padidinti skirtumą iki 12 taškų. To padaryti nepavyko, po to tolimas metimas, dvitaškis ir dabar jau lieka plus 4 pieno žvaigždėms. O ta atkarpa dabar yra 5-0. Tokie, būtent tie 5 taškai, kuriuos minėjau pelnyti, be atsako. Lamontas. Persivaro kamuolį varžovo aikštės pusę. Sirutavičius prie 3 taškų zonos ir Kairys. Vienas prieš vieną, metimas yra taiklus, kairė ranka dabar Evaldas Kairys. Tikrai labai svarbus krepšininkas, jo nebuvo rungtynėse su Neptūno ekipo. Galbūt, jeigu būtų rungtynėvęs, tiesiog skirtumas būtų visai kitoks šiandien. Kairys bando tempti savo komandą į priekį. Kol kas kairio sąskaitoje yra 8 pelnyti taškai. Jis antras pagal rezultatyvumą. Pirmas Gytis Rutavičius pelnės 12 taškų, o Mažeikiams kol kas 10 pelnė Raimundas Danys. Ir jis jau atkovoja 9 kamuolius. Ko gero gali kėsintis į tą rekordą Lietuvos krepšinio lygoje, kurį pasiekė prieš kelias dienas šiame sezone. Šio sezono rekordą, kurį pasiekė Artūras Jomantas rungtynėse su Šiaulių komanda Alytaus Dzūkijos krepšininkas, o rezultatyvumo rekordas priklauso 31 taško pelniusiam į Šiaulių krepšį Pauliui Belevičiui. Mažeikių atstovui čia lieka labai nedaug laiko tos šimtosios sekundės ir Sirutavičius tik galės gražinti kamuolį žaidimą ir matysime, kaipgi pasibaigs. Ši ataka, tolimas, labai tolimas metimas, bet jis nebūtų buvęs įskaitytas, taigi 34-40. Toks rezultatas po dviejų kelnių. C
Sveiki sugrįžę į Mažeikius, Lietuvos krepšinio lygos pirmosios rungtynės čia, istorinės, turiu omenyje po 10 metų pertraukos. Anksčiau Mažeikiai buvo kitokia komanda, tai ir buvo Mažeikių Nafta, dabar tiesiog Mažeikiai, taip ekipa ir vadinasi, šiandien Ventos pro gimnazijos sporto salėje priima Pieno žvaigždžių ekipą ir pralaimi kol kas 34-40. Tokiu rezultatu. Kalbant apie statistiką, per pirmosius du kelnius kol kas nelenda, galima sakyti, nei vienai, nei kitai komandai. Dvitaškai Mažeikių 9 iš 25, tai yra 36%. Pieno žvaigždės 10 iš 28, tai yra taip pat 36%. Tritaškiai Pieno žvaigždės 4 iš 12, 33%, o Mažeikiai, na, tritaškiai gal jau čia nėra tokia prasta statistika, 42%. 5 iš 12 tiek pataikė Mažeikiškai. Ir įdomu tai, kad, tarkime, jeigu Pieno žvaigždės metė 8, metė 10 baudų, iš jų pataikė 8, tai Mažeikiai kol kas vos vieną baudą metė ir jie įmetė daugiau atkovoti kamuoliai. Lygybė 23-23. Ir reikėtų, ko gero, išskirti taip pat klaidas, nes Mažeikiai jų padarė dvigubai daugiau nei varžovai, tai yra 12, o Pieno žvaigždės prarado kol kas 6 kamuolius. Kalbant apie rezultatyviausius krepšininkus, Mažeikių gretose išsiskiria 10 taškų pelnės, 9 kamuolius atkovojęs Raimundas Danys, jis rezultatyviausias kol kas, o Pieno žvaigždėms daugiausiai taškų surinko 12 Gytis Svirutavičius. Taigi, tokia kol kas yra ta statistika, 34-43, kol kas sėkmingiau pradėjo šį ketvirtį svečiai, kurie pelnė 5 jau taškus be atsako. Ir padidino atotrukį iki 9 taškų. Svečiai rungtyniauja su Gyčiumi Sirutavičiumi, Tauru Jogėlo, taip pat ir Aidu Viskontu, Kailu Lamontu bei Evaldu Kairiu. Mažeikių penketas, Raimondas Danys, taip pat Arvydas Gidra, Eigirdas Žukauskas, Ignas Razutis bei Paulius Belevičius. 4 sekundės dabar Mažeikiams. Danys, jo metimas iš po krepšio yra taiklus. Atrodo, kad Mažeikiai galbūt atrado lyderį, kuris gali imtis iniciatyvos. Ir pirmasis rungtynės jis tai parodė, pelnydamas savo komandai 21 tašką. O dabar jis taip pat rezultatyviausias iš po krepšio. Evaldas Kairys, žmogus, kuris šiandien taip pat yra rezultatyvus. 36-47, jau dviženklė persvarą įgyjo Pieno žvaigždės. Pirmąjį kartą po pertraukos, kol kas didžiausias ir apskritai pirmąjį kartą šiose rungtynėse, nes didžiausias pranašumas per pirmosius du kelnius, kurį turėjo Pieno žvaigždės, buvo 9 taškai. O ir po tų 9 taškų iš karto sekė šeimininkų sėkmingų atakų serija. Ir iš karto Mažeikiai sumažino deficitą iki 4, o didžiausias Mažeikių pranašumas buvo 5 taškai. Didžiausias spurtas 11-0, kai būtent 5 taškais pirmavo Mažeikiai arba kitaip 18-13, o Pieno žvaigždės didžiausias spurtas surengė 8-0. Lygus rezultatas buvo 3 kartus šiose rungtynėse, o net 8 sykius keitėsi ta ekipa, kuri yra priekyje. Oriakis prie 3 taškų zonos, jo gėla ir jo dėjimas iš viršaus, prasiveržimas per galinė linija ir dėjimas tikrai graži. Buvo ši Pieno žvaigždžių ataka, 36-49. Razutis. Perdavimas link Danio. Danys kamuolį sugauna ir po to pražanga prieš jį. 36-49. Šiandien teisėjauja Antanas Ramanauskas, Gytis Vilius bei Juozas Barkauskas. Rungtynių komisaras yra Valdas Vilius, vyriausiasis rungtynių teisėjas Antanas Ramanauskas ir jis dabar diskutuoja su Valdu Viliumi. O pasirengęs kamuolį į žaidimą gražinti Paulius Belevičius. Ignas Razutis, Raimundas Danys, Arvydas Gidra ir Eigirdas Žukauskas. Lieka tas startinis penketas, kuris pradėjo trečiąjį kelnį aikštėje. Dabar atrodo, kad visos bėdos išspręstos. Rodo nykštį Antanas Ramanauskas ir Paulius Belevičius gražina kamuolį į žaidimą. Gražina Arvydui Gidrai. Perdavimas iš po krepšio nepataiko. Danys, bet kamuolį atkovoja Gidra ir
Pelno taškus 38-49, 7 minutės 20 sekundžių lieka iki trečiojo ketvirčio pabaigos. Lamontas mata ir iš toli pataiko Aidas Viskontas. Ir po šio tritaškio minutės pertraukėlės prašo pykstantis ir rėkiantis atauklėtiniu Aloizas Rudys. Lažybos gyvai – orakulas.lt – oficialus LKL rėmėjas. Kaip aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinių lygos rėmėjas IF draudimas. Aktyvus avižinė košė – rytinės energijos šaltinis. Pagaminta Kauno grūdų grupėje. Aloizas Rudys duoda pylos kaip reikiant savo komandai. Piktas yra jis už tą pradžią. Pradžia tikrai labai nesėkminga, kalbu apie trečiąjį kėlinį. Ir ta trečiojo kėlinio pradžia yra kol kas 4 taškus pelnė Mažeikiai. Varžovai į tai atsakė jau 12 taškų, 4-12, taigi 3 kartus daugiau taškų surinko Pieno žvaigždės. Per trečiąjį kėlinuką yra Aloizas Rudys išnaudojo tikrai svarbią minutės pertraukėlę, kurių turi 3 antrojo rungtynių pusėje, dabar jau beliko 2, o žinoma, Mantas Šernius dar turi visas 3. Žiūrėsime, kaip keisi žaidimas po tos minutės pertraukėlės. Iš toli metą ir nepataiko Eigirdas Žukauskas, atkovojo kamuolį Pikalavičius. Per pirmosios du kėlinius buvo lygybė pagal atkovotus kamuolius 23-23. O po to Mažeikiai iš dėkingos padėties nepataiko. Darius Arvidas netrukus grįž į aikštę. Lamontas. Jo prasiveržimas. Jo gėla prie 3 taškų zonos. 6 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Jo gėlos metimas netaiklus ir pražanga įrašyta. Atrodo Aleksandriui Oriekiui, bent jau jis pikčiausias yra dabar. Ir Oriekiui tai yra pirmoji pražanga. 2 pražangas Pieno žvaigždžių komandoje turi Jogėlą, taip pat Sirutavičius. Mažeikių ekipoje Razutis bei Danys turi po 3 pražangas. Ir dabar Danio aikštėje nėra. Gidra meta iš 3 taškų zonos, metimas netaiklus. Ir pražanga prieš Lamontą. Galės gražinti kamuolį žaidimo Lamontas. Pražanga buvo įrašyta Ignui Razučiui ir tai yra 4-oji pražanga Mažeikių žaidėjų ir iš karto Ignas Vaitkus turėtų pasirodyti aikštėje. Ir nesunku atspėti, ką jis keis, o kamuolys lekia už aikštės ribų, dar viena Pieno žvaigždžių klaida. Pasvaliečiai pirmauja 14 taškų skirtumą ir tai yra didžiausias pranašumas, kurį šiandien buvo pavykę sukaupti. Pieno žvaigždėms. Dar nėra sukomplektuotas abi komandos pilnai. Pieno žvaigždės ieško gynėjo, bet kol kas dar nėra aišku, kas tas gynėjas bus. Kamuolys lekia už aikštės ribų ir galės jį į žaidimą gražinti. Pieno žvaigždės, na, o Mažeikiai, kaip kalbėjo Aloizas Rudys, dar ieško vidurio polėjo. Ir tikisi, kad daliais galimybės jį surasti. Žinoma, nėra taip, kad Mažeikiškiai turėtų neribotus finansų rezervus išteklius, bet žinoma, jie yra riboti ir jeigu pavyks Mažeikiams rasti vidurio polę, manau, kad komandos lygis tikrai turėtų būti dar visiškai kitoks. Lamontas gražina kamuolį žaidimą. Kol kas 4-12, toks yra šio kėlinio rezultatas. Perima kamuolį Mažeikiai. Tarvydas prie 3 taškų zonos. Čia Belevičius, prasivaržymas ties galinė linija ir perima kamuolį Pieno žvaigždės. Perdavimas į priekį, prie 3 taškų zonos Sirutavičius, tolimas metimas ir pataiko Kytis Sirutavičius. 38-55 ir Sirutavičius didina Pieno žvaigždžių pranašumą iki 17 taškų, o šio kelnio rezultatas dabar jau yra 4-15.
Tolimas netaiklus metimas, Tarvydas prameta, Gidrio kamuolį atkovoja, vėl Tarvydas. Pabando kitaip ir blokuoja varžovo metimą Aleksandris Oriakis. Vienas geriausių blokuotojų, ko gero, yra Lietuvos krepšinio lygo Aleksandris Oriakis. Mikalavičius prasižengė antrąjį kartą. O Aleksandris Oriakis per rungtynės kol kas blokuoja po vieną metimą. Tiesa, ir pats gauna po pusę bloko per tas sužaistas 8 rungtynės. Ir Sirutavičius prie baudų metimų linijos aidint kurtinančiam švilpimui. Ir Gytis Sirutavičius pataiko baudos metimą. 4-16, toks yra šio kelnio rezultatas. Ir dar kartą Gytis Sirutavičius. Jo metimas yra taiklus. 4-17, tokia yra 3 ketvirčio pradžia. Belevičius, Pikalavičius, taip pat Vaitkus, bei Tarvydas ir Gydra bandys ten nesėkmių ruožą nutraukti. Perdavimas ir Pikalavičiaus metimas netaiklus, atkovoja kamuolį Pieno Žvaigždės. Turėjo gerokai anksčiau pirmasis rungtynės Mažeikiai žaisti šioje arenoje, bet taip jau susiklostė, kad tiesiog visko nepavyko laiku sutvarkyti reikiamos dokumentacijos. Nepavyko gauti visko laiku šioje arenoje ir dabar yra pirmosios rungtynės. O turėjo žaisti jau su Utenos Juventus ekipa pirmasis rungtynės Mažeikiai, kurios vyko spalio 7 dieną. Kol kas pralaimėjo visas dvikovas. Svečiuose Mažeikiškiai, Neptūnui 64-110, Šiauliams 97-110, Juventus 66-72, Nevėžiui 65-69, Lietkabeliui 67-76, Atzūkijai 53-74 ir Prienams 67-84. Ir būtent tai buvo debiutinis Danio mačas. 4-19, dabar jau toks yra šio kelnio rezultatas. Vaitkus. Perdavimas į baudos aikštelę, puikus dabar. Ir Žukauskas rezultatyvų perdavimą atlieka, o Pikalavičius pelno taškus 45-59. Ir čia prie 3 taškų zonos Viskontas. Galimybė Pieno Žvaigždėms. Tauro Jogėlos metimas netaiklus, kova dėl kamuolio ir Jogėlo dabar jį nusiima. 40-59. Jau turi 19 taškų skirtumą Pieno Žvaigždės ir tai dar yra net rekordinė persvara, nes prieš tai ji buvo jau 21 taškas. Antroji pražanga įrašyta Dariui Tarvydui. Beje, prieš sezoną Raimundas Petrauskas, komandos kapitonas, kalbėjo, kad tiesiog pradžia, ne tik pradžia, bet ir visas sezonas bus sunkus, nes tiesiog yra pripratę Mažeikiškiai prie pergalių, pastarosius 2 metus to nebuvo vien jos, o dabar situacija gali apsiversti, pasikeisti ir galima kalbėti, kad dabar tie pasikeitimai jau yra, nes kol kas 7 mačai ir ne vienos pergalės nėra iškovota. Tarvydas. Prie 3 taškų zonos į kraštą Gydra. 8 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos, nepataiko. Pikalavičius nusiima kamuolį ir 2 taškai su pražanga. Vytautas Pikalavičius tos prie baudų metimų linijos. 42-60. Sirutavičius prasižengė 3 kartą. Ir Mažeikių komandoje keitimas. Vietoje Arvydo Gydros pasirodo Raimundas Danys. Ir Kairys keičia Oriakį. 42-60. Šiandien mažai keturėjo galimybę, žinoma, užsidirbti. Kalbu apie finansinės galimybės. Šiandien bilietai buvo 10 litų suaugusiems, 4 moksleiviams, o bene
apypilnė, sakykime taip, yra ši sporto salė šiandien. 804 vietos. Kiek ir atrodo čia. Prasiveržimas prie trijų taškų zonos Brastui. Tolimas metimas. Viskontas meta ir pataiko iš trijų taškų zonos. Nelabai palieka šansų, ypač antrojo rungtynių pusėje, pieno žvaigždė savo varžovams. 63-42. Sakyčiau, kad trūksta tokios galingesnės priekinės linijos. Bet žiūrint pagal atkovotus kamuolius, 29-28, netiek jau daug ir mažai kaip pralaimi, vos vienu kamuoliu. Atkovoja dabar 30-ąjį pieno žvaigždės. Viskontas. Sirutavičius prie trijų taškų zonos ir Olisavičius pasirodys aikštėje. Štai toks raidas perima kamuolį iš Sirutavičiaus Pikalavičius. Ir dar viena pražanga. Pieno žvaigždėms tai yra ketvirtoji komandinė. Mažeikiai jau turi daugiau kaip 4 pražangas. Ir gražins kamuolį į žaidimą Eigirdas Žukauskas. Darius Tarvydas, taip pat Ignas Vaitkus, bei Raimundas Danys ir Vytautas Pikalavičius rungtyniauja Mažeikių penkete. Tarvydas. Atgal Eigirdui Žukauskui, čia įsiveržia į baudos aikštelę Pikalavičius ir norėtų dviejų taškų su pražanga. Patenkintas jis, bet po to tenka nusivilti, nes žingsniai yra užfiksuoti Pikalavičiui. 42-63, 21 taško persvara turi pieno žvaigždės. Brastas prie trijų taškų zonos. Kas net ir namų pranašumas nepadeda Mažeikiams. Šiame sezone pergalių dar neturintiems. Tarvydas, dar vieni žingsniai, dar viena klaida. Klaidų statistika dabar 16 Mažeikiams. Pieno žvaigždė suklydo 6 kartus šiandien. Ir kamuolį į žaidimą gražina Olisevičius. Brastas prie trijų taškų zonos. Lamontas atsidengia, perdavimo gauna, stato jam užtvarą kairys. Čia metimas ir jis netaiklus. Brastas nepatako. Danys kamuolį atkovoja ir iš karto perima kamuolį kairys. 3-1, Danys jį susigražina. Ir po to krūta Mažeikiai, kas dabar vyksta aikštėje. Vyksta klaidų virtinė. Ir viena ir kita komanda dalyja kamuolius vieni kitiems. Ir galiausiai dabar jau pieno žvaigždės ramina savo komandos draugus. Kairys, dar vienas prasiveržimas ir dar viena pražanga. 42-63. Aloizas Rudys girdisi šiandien gerai. Eventos pro gimnazijos sporto salėje. Ir prie baudų metimų linijos Evaldas Kairys. Šiandien Kairys savo komandai yra pelnęs 12 taškų, 16 yra surinkęs Aidas Viskontas, 17 Gytis Sirutavičius. Sirutavičius pataikė 3 tolimus metimus iš 5, tiek pat ir Aidas Viskontas. O Evaldas Kairys yra atkovojo 6 kamuolius, 5-2 taškai iš 8 Mažeikiams. 12 taškų pelnė Raimundas Danys, kuris dar ir atkovoja 10 kamuolių. Dvigubas dublis. Ir Raimundas Petrauskas keičia savo komandos draugą Darių Tarvydą. Dabar daugiau centimetrų ir jėgos bus Mažeikių penketa. Vidurio polėjas dabar jau turėtų būti Raimundas Petrauskas, o sunkuoju krašto polėjo rungtyniautų Raimundas Danys. Ir greita pieno žvaigždžių ataka, Lamontas. Perdavimas ir taškai nebus įskaityti, žingsnį užfiksuoti. Lamontas šypsosi, bet tai nepadeda. Šiame ketvirtyje kol kas Mažeikiai pelnė 8 taškus, o pieno žvaigždės atsakė 24. Taigi 16 taškų skirtumų laimi šį ketvirtį pieno žvaigždės, o po pirmų dviejų kėlinukų pirmavo 6 taškais. Ir tai yra dabar jau plus 22.
prie baudų metimų linijos. Eigirdas Žukauskas, galimybė sumažinti deficitą. Pirmoji bauda nėra taikli. 42-64. Ir dar vienas baudos metimas. Šį kartą jis pasiekė tikslą. 43-64. Ir Kailas Lamontas pereina į mažai krikštės pusę. Nepataiko dabar Lamontas, atkovoja kamuolį mažai kiškiai. Ir viena paskutinių atakų trečiajame ketvirtyje. Trečiajame, kuris fatališkai nesėkmingas, yra mažaikių ekipai. Kalniusai 9 taškus, o praleidusiai 24. Į baudos aikštelę. Ir nepagauna kamuolio Raimundas Petrauskas. Ir dabar jau ko gero tikrai paskutinioji ataka. Kamuolį turės Pieno Žvaigždės. Kailas Lamontas su kamuoliu. Prieš jį Ignas Vaitkus. Lamontas pataupė sekundžių. Kamuolį dabar turi. Vienas prieš vieną, du prieš du. Ir Brastas iš trijų taškų zonos. Brastas tikrai taiklę ranką turi. 67, 43 ir ko gero ketvirtasis kelnys gali būti formalumas pirmosiose rungtynėse mažeikiuose. Pajausk kovos dvasia. Generalinis rėmėjas. Pagrindiniai rėmėjai. Rėmėjai. Techniniai partneriai. Informaciniai partneriai. Sirgalių radijas. Radio centras. Sirgalių radijas. Radio centras. ...43-67 lieka paskutinės 10 minučių, jeigu stebuklo mažeikiai žaisdami pirmasis rungtynės namie nesukurs, nes trečiasis kelnys tikrai buvo labai sėkmingas Pieno Žvaigždėms. 9 taškus šį komandą praleido, pati pelnė net 27, taigi 3 kartus daugiau nei pelnė mažeikiai. Ir dar viena pražanga. Ir du baudų metimai. Trečiasis numeris, Osvaldas Olisevičius prasižengė trečiąjį kartą, Vytautas Pikalavičius prie baudų metimų linijos. 43-67. Ir Pikalavičius nepataiko baudos metimo. Nepavyksta sumažinti deficito. Pirmąjį ketvirtį mažeikiai laimėjo 18-14, antrąjį pralaimėjo 16-26, 10 taškų skirtumu, o trečiajame pralaimėjo net 18 taškų. Ir dar kartą Pikalavičius galės mesti baudos metimą. 43-67. Nepataiko baudos Pikalavičius. Ir Pieno Žvaigždės kamuolį nusiima. Kova dėl atšokusių kamuolių šiandien nėra
milžiniškai pralaimimą, kalbant apie Mažeikius. 31, apskritai, netgi lygybė dabar šiuo metu. Pražanga prieš Oriakį ir jis tos prie baudų metimų linijos. Čia ramina dabar teisėjai galbūt Oriakį, bet Oriakis toks atrodo pakankamai ramus. Lamontas iš karto vyriškai pasikalba su savo komandos draugu ir tautiečiu. Ir Oriakis prie baudų metimų linijos. 43-67. Ir Aleksandras Oriakis gali pelnyti pirmosius taškus ketvirtajame kėlinyje. Jų kol kas dar nėra. Ir Oriakis baudos metimo kaip ir pataikė, bet jis atrodo bus neįskaitytas, nes užmynė baudų metimo liniją. Aleksandras Oriakis. Labai retas atvejis krepšinėje. Aš net nelabai pamenu, kad metantis žmogus mestų baudos metimą ir užmintų liniją ir tas metimas būtų neįskaitytas. Bet šį kartą buvo taip. 43-68. Tikalavičius. Baudos aikštelė yra Raimondas Petrauskas. Kamuolį gauna, meta, pražanga. Pražanga atrodo, kad Oriakiui, kuris dabar toks piktas pastaruoju metu. Ir galbūt gali tai būti taip, kad Mantas Šernius sodins Aleksandrį Oriakį ant atsarginių žaidėjų suolo. Antroji pražanga šiam krepšininkui. 43-68, 9 minutės 16 sekundžių lieka iki ketvirtojo kelnio pabaigos. Nepateko baudos metimo Raimundas Petrauskas. Galbūt galima kalbėti, kad šiandien ir tas jaudulys vis dėlto yra. Ir su nervai susitvarkyti nepavyko Mažeikiams, kurie kol kas šiame sezone mažiausiai buvo pralaimėję 4 taškų skirtumų. O tai buvo Kėdainiuose 65-69 nusileista. Lamontas. Vienas prieš vieną, jo driblingas, tolimas ir netaiklus metimas, pražanga Oriakui. Ir Augustino Jankaitį mes į kovą pirmąjį kartą šios rungtynės Manto Šernius. Kol kas tai yra vienintelis krepšininkas, kuris šiandien nežaidė, iš 8 kiti rungtyniavo. Ir Aleksandras Oriakis sėdasi, o Augustinas Jankaitis bene nuo trečiojo kelnio jau apšilimo darė prie atsarginių žaidėjų suolo. Ir dabar jis jau aikštėje. Galevičius. Dar kartą jis, tolimas metimas ir pataiko Paulius Galevičius. 47-68. Na, bet panašu, kad Mažeikių gerbėjai nenusisuka nuo savo komandos ir kai tik jį pelno taškus iš karto aplodismentų yra. Nepaisant to, kad šiuose rungtynėse jau vargu ar pergalę pavyks iškovoti ir netgi vargu ar pavyks pralaimėti mažiausius skirtumus šiame sezone. Perdavimas į baudos aikštelę, Lisevičius nepataiko. Ir 3-3 dabar puola Mažeikiai, pražanga. Pieno žvaigždėms tai yra ketvirtoji, jau ketvirtajame kėlinyje. 1-4. Pagal pražangas kol kas Mažeikiai ketvirtajame kėlinyje yra prasižengę vos kartą. Razutis, jo prasiveržimas be pražangų. Ir iš karto perdamas tiesiai varžovams į rankas Belevičius. Prie 3 taškų zonos, tolimas netaiklus Belevičiaus metimas. Ir nusiima kamuolį Pieno žvaigždė su Jankaičiu prieš akį. Brastas krašte yra laisvas, bet nerizikavo dabar tokį skersą perdavimą atlikti per aikštę Lamontas. Ir Lamontas krinta. Dar viena pražanga. Ir tai yra antroji komandinė, ketvirtoji Pauliui Belevičiui. 4 pražangas turi ir Ignas Razutis. O Pieno žvaigždžių gretose po 3 pražangas turi ir Gytis Rutavičius, ir Kailas Lamontas, ir taip pat Osvaldas Olisevičius bei Aleksandras Oriakis. Ir gražins kamuolį į žaidimą Gytis Rutavičius. Be jo rungtyniauja Jankaitis Olisevičius
bei Brastas bei Viskontas. Viskontas dabar su kamuoliu. Alisevičius meta ir nepataiko. Kova dėl kamuolio. Viskontas dabar tą kamuolį atkovoja. Vienas žemiausių krepšininkų aikštėje. Labai toli dabar atšoko kamuolys. Ir Sirutavičius šiek tiek turėjo erdvės, bet per mažai kad atakuotų. Alisevičius mesti taip pat nesiryžta. Pražanga Mažeikių kapitonui Raimundui Petrauskui. Trečioji pražanga šiam žaidėjui. Ir keitimas Mažeikių komandoje Arvydas Gidra. Aikštėje pasirodo keičiamas Raimundas Petrauskas, kuris dar turi išklausyti Luizo Rudžio priekaištų, bet Raimundas Petrauskas rodo, kasgi buvo negerai. Jankaitis Viskontui. Viskontas prie trijų taškų zonos. Vėl Jankaitis. Ir dabar kamuolys liečia krepšio konstrukciją ir liečia nuo Mažeikių žaidėjų. Taigi kamuolį dabar turės Pieno Žvaigždės, minutės per trūkelės. Prašo Mažeikiai. Lažybos gyvai. Orakulas.lt. Oficialus LKL rėmėjas. Kaip aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas IF draudimas. Aktyvus avižinė košė. Rytinės energijos šaltinis. Pagaminta Kauno grūdų grupėje. Šiandien Lietuvos krepšinio lygoje vyksta dar vienerios rungtynės, tiesa jos prasidėjo vėliau 18 valandą ir Kėdainių Nevėžis rungtyniauja su Prienais ir šiuo metu pralaimi Kėdainiečiai 21-34. Ten dar antrasis kelnys ir 7 minutės 15 sekundžių lieka iki jo pabaigos, čia lieka 7 minutės ir 3 sekundės. Ir vieną sekundę turi Pieno Žvaigždė šiai savo atakai. Viskontas gražina kamuolį į žaidimą ir baigėsi atakai skirtas laikas. Suklysta Pieno Žvaigždės. Gražina kamuolį į žaidimą Ignas Razutis, Baudis Galevičius, Vytautas Pikalavičius, Eigirdas Žukauskas bei Raimundas Danys. Rungtyniauja Danys iš pokrepčio ir pataiko dabar Raimundas Danys. 49-68. Sirutavičius Viskontui. 15 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos. 19 taškų persvarą turi Pieno Žvaigždės. Brastas prie 3 taškų zonos. Olisevičius meta. Osvaldas Olisevičius ir pataiko. 70-49. 2 minutės per trukelės išnaudoja Luizas Rudys. Mantu Šerniu jų neprireikė. Kol kas po pertraukos. Prasiveržimas ir dėjimas iš viršaus. Raimundas Danys. Dešinė ranka krauna kamuolį. Krepšiai panašiai kaip ir pirmoje rungtynių pusėje buvo taip pat. Prasiveržimas pro galinę liniją. Tauras Jogėla tai padarė. Tiesa įdėjo įkrovę dviem rankomis. Dabar Raimundas Danys. Vieną ir patenkinti čia susirinkę Mažeikių gerbėjai tuo gražiu žaidimu. 51-72. Augustinas Jankaitis pelno šiose rungtynėse pirmosius savo taškus. Kol kas dar Jankaitis jų nebuvo pelnęs ir šiaip Jankaitis nėra tikrai pats rezultatyviausias krepšininkas. Jis pelno po 3 taškus per tas dviejas žaistas rungtynes. Vytis Sirutavičius prasižengė 4 kartą ir siunčia prie baudų metimų linijos Vytautą Pikalavičių. 2 baudų metimai. 51-72.
Mikalavičiaus pirmoji bauda yra taikli. Ir dar viena Mikalavičiaus bauda bus netrukus. Sumažino deficitą iki 20. Taškų Mikalavičiaus, dabar lieka 19. Ir keitimas Pieno žvaigždžių komandoje vietoje Kyčio Sirutavičiaus aikštėje. Kailas Lamontas, Sirutavičiaus pirmasis krepšininkas Pieno žvaigždžių komandoje prasižengęs 4 kartus. Mažeikių ekipoje Razutis ir Galevičius turi po 4 pražangas. Lamontas. Prie 3 taškų zonos. Brastas. 21 numeris prasižengė. Pikalavičiui tai yra 3 pražanga. Ir 4 Mažeikių komandinė pražanga. Lamontas gražins kamuolį į žaidimą, 5 minutės ir 8 sekundės lieka. Iki 4 kelnio pabaigos, bando atsidengti ir kamuolį gauna Oriakis, jo klaidinantis judesiai visų pirma į kairę, po to į dešinę ir nesuspėja paskui Oriakį varžovai. Oriakis pelno 2 taškus ir didina to atrakį iki 21 taško, 74-53. Tolimas metimas, netaiklus, atkovoja kamuolį Pieno žvaigždės, Oriakio greitas perdavimas Lamontui. Lamontas sužingsniuoja, galbūt amerikietiškai dabar sužaidė Kailas Lamontas. Apskritai, po tokios ilgos pertraukos jis sugrįžo į Europą. Amerikietis čia žaidės, bet pastaruoju metu tikrai rungtyniavo kitur, kitose kontinentuose. Čia pataiko iš 3 taškų zonos Mažeikiai, mažino deficitą iki 18 taškų. Dabar Lamontas galės sugražinti kamuolį į žaidimą. Ir būtent jis su kamuoliu. Nepaisant to, kad yra ir Aidas Viskontas, kuris yra tas pagrindinis įžaidėjas, bet Lamontui taip pat tenka varyti su kamuoliu ir žaisti taip. 4 pražanga dabar įrašyta Pikalavičiui. 56-74 ir Aleksandris Oriakis meta baudų metimus. Pirmoji Oriakio bauda nėra taikli. Oriakis kol kas šiandien yra pelnęs 5 taškus. Tiesa atkovoja jau 7 kamuolius, 2 taškai iš 6. Tokia jo statistika. 56-75. Mano baudų metimų linijos Oriakis prieš tai atakavo, pataikė 1 baudą iš 2, tiesa pataikė 2, bet per anksti išliaus peržengė baudų metimų liniją ir tas pirmasis metimas nebuvo įskaitytas. Lamontas Oriakiui, 2 amerikiečių tandemas. Oriakis baudos aikštelėje, atsitrenkė į varžovą, pražanga puolant. Ir Oriakiui tai yra 4 pražanga. Augustinas Jankatis vėl netrukus keis Aleksandrį Oriakį. Daug emocijų. Dabar diskusija su Lamontu. Lamontas atrodo yra toks žmogus, kuris Oriakį pastaruoju metu tiesiog ramina. O Oriakis ir toliau diskutuoja. Esu Mantu Šerniumi, komandos vyriausiųjų treneriu. Vaitkus. Kraštą. Ir čia dar kartą Raimundas Danys. Oho, koks dėjimas iš viršaus. Tikrai puikus epizodas. Na, galbūt tai dabar jau buvo gražiausias rungtynių momentas. 58-75. Su tokia energija ir tokiu nusivylimu idėja iš viršaus Raimundas Danys. Galbūt vertėtų labiau sakyti pykčių už tą rezultatą, kuris yra dabar. 58-77 ir čia Vaitkus, jo prasiveržimas iš po krepšio nepataiko. Ginas Vaitkus, Augustinas Jankaitis kamuolį atkovoja ir 3 minutės lieka iki 4 kelnio pabaigos. 58-77
Viskontas. Jogėla. Brastas prie trijų taškų zonos. Prasiveržimas, metimas, netaiklus. Ir ima kamuolį po to Danys. Pražangos nėra, o Brastas pelno taškus iš pokrapčio. Ir tai yra techninė pražanga Raimundui Daniui. Švilpimas Mažeikiuose. Raimundas Danys prasižengė dabar jau ketvirtąjį kartą. Teisėjams, žinoma, su tuo reikės susitaikyti, kurie vyks čia į Mažeikius. Tiek teisėjams, tiek varžovams su tuo spaudimu, kurį sukels. Čia susirinkę gerbėjai. Pataiko baudos metimo pieno žvaigždės. Tai yra jau plus 22, žiūrint iš Mažeikių pusės. 58-80. Viskontas. Prie trijų taškų zonos. Perdavimas Jogėlai. Čia vienas prieš vieną. Dabar jau į pagalbą ateina prieš Jankaitį Mažeikių žaidėjai. O čia po to greitą ataką įgirda Žukauskas iš pokrepčio. 60-80. Jeigu praėjusiais metais Mažeikiai žaidė su pienos vaikšdėmis čia, pralaimėjo netgi mažiau nei dabar. Pralaimėjo, tiesiog tuomet buvo dvejos rungtynės. Lietuvos krepšinio federacijos turės ketvirtajame etape, nusileido 75-82, vos 7 taškų skirtumų. Čia toks perdimas, kurį atlieka Viskontas ir šiaip netaip suranda krepšį. Tarp varžovų rankų Augustinas Jankaitis, 60-82. Ir Belevičius. Perdavimas Brastas kamuolį perima. Iš karto greitas perdavimas Jogėlai. Ir nepavyksta įkrauti iš viršaus. Dabar Taurui Jogėlai. Po to iš pokrepšio taškai pelnyti. 60-84. Šypsosi Tauras Jogėla. Ir paskutinės pusantros minutės lieka iki tos įtikinamos pieno žvaigždžių pergalės šiandien. Vaitkus prasiveržia. Du taškai iš pokrepšio. 62-84. Kol kas šio kelnio rezultatas yra lygus. 19-17. Dabar jau Mažeikiai pirmauja šiame ketvirtyje. Po to paskutinio taiklaus metimo. Rizikingai Belevičius. Nepasako, žinoma, komandos draugai. Nugara, kaip įprasta sakyti, ir iš karto Belevičius suklysta. Lamontas. Jankaitis kertai baudos aikštelę perdimo nesulaukė dabar. Su kamoliu Jankaitis prie trijų taškų zonos Lamontui. 5 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Lamonto sudėtingas metimas netaiklus. Nusiima kamoliu Danys, greita ataka ir Belevičius iš pokrepčio. 64-84. Ir ko gero tai gali būti paskutinioji ataka, kurią organizuoja pieno žvaigždės. 64-84. Minėjo prieš rungtynėse Luisas Rudys, kad tikimės be maž apipilnės arenos, nes pernai tikrai daug žmonių rinkdavosi į Mažeikius. Čia nepataiko Lamontas į Mažeikių Ventos pro gimnazijos sporto salę. 64-84 ir paskutinioji dabar jau Mažeikių ataka. Vis dėlto liko laiko šeimininkams. Vaitkus iš trijų taškų zonos. Labai netaiklus metimas. Pitalavičius pataiko. Tai yra taškai, kurie įskaityti. 66-84. Bent jau 20 taškų skirtumų pavyko nepralaimėti Mažeikiams. Galutinis rezultatas yra minus 18 šiai komandai. Plus 18 pieno žvaigždėms. Su ta pergalė svečius ir sveikiname užuojautą Mažeikiams, bet manau, kad tų pergalių dar šioje arenoje tikrai bus. Ačiū, kad stebėjote šias rungtynes. Gero vakaro visiems ir iki.